Na, jeigu jums patinka išpakavimai bei pačių įvairiausių prekių apžvalgos, rekomenduoju aplankyti kanalą Unboxing.lt. Nuorodą jį rasite šio video pabaigoje bei aprašyme. Sveiki visi, žiūrėtumės 24/7 LT. Ir šiandien štai toks nedidelis aksesuaras action kamerai. Keliavo jis apie mėnesį. Kainavo jisai nedaug labai. Taip, čia viskas. Na ir štai, taip, tiesiog maišelėje turim, to ištrauksiu, parodysiu štai tokį tvirtinimą kamerai. O, koks jis rimtas, aš net nesitikėjau. Taip, tai yra tvirtinimas action kamerai ant galvos. Štai tokio pločio juostos. Na, čia yra guma ir plus čia dar specialiai padengta tokia gumytė, kad neslystų. Tarkim, ant šalmo ar ant galvos, kad neslystų. Pakankamai tampru. Reguliuojasi dydis. Štai galima didesnėje galvai nusistatyti, jeigu to reikia. Man ir kiek čia daugiausia galima. Štai pakankamai taip nemažas dydis gali būti. Čia yra standartinis tvirtinimas bet kokiai action kamerai, bet kokiam aksesuarui action kameras. Na ir ką aš daugiau galiu apie jį pasakyti. Na, juostelės pakankamai kokybiškos. Na, plastikas kaip plastikas. Pakol nepanaudosi, tiksliai ir nepasakysi. Pirmas įspūdis labai neblogas. Daiktas reikalingas. Dažnai labai jo kartu su kamera nebūna komplekte. Todėl Nordos apačioje. Na, o jūs nepatikėkit, spustelkit tam apačiai like, darinkite su draugais, prenumeruokite kanalą, jeigu dar nesate jo prenumeravę, žiūrėkite kanalą Instagram bei Facebook paskyras ir laukite sekančio video. Iki!